Бабушка On Power. Matot šitą žymės automobilių. Čia yra tų žmonių, kurie tiesiog apvažiuoja kiemą iš vienos pusės į kitą. Iš ten į čia, apa iš čia į ten. Jeigu aš tokį žmogų pagaunu, kuris važiuoja per žolę, aš jam nuleidžiu padangas. Ne vienam esu nuleidęs padangas. Esu nuleidęs padangas tiem, kurie net buvo ant žolės pasistatę. Buvo tokių, atvažiavo bevas, X5. Ir vidurį kiemų, va čia nais, pasistatė ir išėjo. Tai iškviečiau policiją, net važiavo ir labai gailėjusi, kad jam nenuleidau padangų. Žodžiu, su manim ne jokai. Negerbi gamtos, rūkysi. Jo, kad būčiau tiek turėjęs energijos, kai man reikėdavo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 skylės. Aš jas visas išnaudoju tiesiog. Dar čia nais likę ant žemės. Dar po vakar realiai nieko nesusitvarkiau. Biški buvau užsiėmęs. Ir dabar filmuoju 4K. Pirmą kartą principe. Darau 4K video visą. Tai žiūrėsim, kas gausis. Yra minusų, žinoma, 4K filmuojant žymiai greičiau įsikrauna bateriją. Laimė, aš jų turiu 3. Ir pati video medžiaga žymiai daugiau užima. Tai daugiau užtrunka laiko rendinti. Ir pats didesnis failas. Tai, nu, yra tokių niansų. Pabandysim šiandien. Jo, nors pas mane yra viskas, atrodo daug kas turi savo paskirtį, bet vis tiek man trūksta vietos. Man trūksta vietos, reiks kažkaip galvoti. Jau ir tai mane labai gelbėja, bet vis tiek jau darosi bardakas truputį. Čia nais apačioje tik tais GoPro, čia nais baterijos krovimas ir trečias lygis kameros. Su laidais reikia kažkaip daryti ir protingiau viską išvedžioti. Na, galiausiai grindys tuščios, ačiū Dievui. Apsitvarkiau čia per porą valandų ir kadangi jau čia taip darausi, tvarkausi, galvoju, dabar reikia susitvarkyti ir kompiuterį. Nes mano kompiuteris, tikrasis kompiuteris, darbinis kompiuteris, ūžia. Na, įdomu modelį, pažiūrim, kuris greičiau įsijungia. Čia yra 24 GB RAM'o. 256 SSD i7. Čia yra 8 GB RAM, čia yra i5, bet 8 serija. Ir procesoriai turbūt panašus, po 3,2 GHz. Davai. Pralaimėjau. Jo. Bet nėra ko norėti. Šitam senuku jau yra maždaug kokie 4 metai, 4-5 metai. Bet jisai tikrai galingas, bet jau parėjęs vienas ventiliatorius. Aš jį bandžiau valyti. Bandžiau valyti, bet vis tiek pati aš jį sklibą, tai reikia keisti ventiliatorių, dėl ko aš jo ir nenaudoju dabar, nes aš pripratęs su savo senuku ir su antro ekranu. Tai dabar, kol šitas reikalas... Ei, kodėl, kas čia yra? What the fuck? O, atšok. Zdarov, auruti. Tai jisai apskritai yra neįvalytas nieko po studijų laikų. Aš universitetą baigiau 2017 metais. Tai reikia jį išvalyti, suremontuoti tą ventiliatorį, tada jau savo mažylį naudos tik visokias keliones arba šiaip išvažiavimus į kitą miestą,
kas yra labai patogu, nes šitą principę į jokį lagaminą, ta prasme, net į lagaminą sudėtingą jį įkišti, jau nekalbu apie kuprinę. Jis yra 17,3 colio, labai biškai pristipriai. Jo, čia Republic of Gamers asusiukas, bet nu patinka man jisai. Ir baterija visiškai mirus, tai principė be laido neįmanoma įjungti. Na ir kadangi taip gavos, kad jūs daug klausinėti ir aš pats daug galvoju apie tai, ar vloginti toliau grįžus po kelionės ir aš nusprendžiau taip, vloginti kiekvieną dieną, man tas patinka, aš manau, man visai neblogai tas sekasi. Ir daug kas klausė, tai ką tu čia vloginsi, kai grįžti namie ir aš taip po to pagalvoju, ei, pala, visi Lietuvos vlogeriai realiai vlogina iš namų. Aš vloginau kelioniai su tokiu kontentu, su tokiais vaizdais. Tai aš negaliu ir iš namų, kaip visi tą patį dar, tai dėl šito reikalo teko nusipirkti dar papildomą vieną išorinį hardą, nes taip pat daug kas jūsų klausė, kiek prifilmavau medžiagos per visą kelionę, tai atsakymą turiu. Tai pilna šitą žaisliuką, išorinį hardą, kuris yra 2 terabaitų ir dar plus kaupiu kompiuterį. Tai bendroje sumoje prieš 6 mėnesius prifilmavau 2,1 terabaito medžiagos, nieko netrina visiškai. Ir principe dabar, kai aš vloginu, dabar va 4K vloginu, dar viskas didėja, medžiaga didėja. Aš nelabai turiu kur talpinti savo medžiagos, tai užsisakiau dar vieną papildomą išorinį diską, jisai yra 4 terabaitų, tai jau kuriam laikui užteks. Ir sekantis dalykas, apie kurį galvojau, jau kelionės metu galvojau, net prieš kelionę galvojau, kad ar man tikrai bus, ar man tikrai užteks štai šito stiko vloginant. Jo pakankamai ir užteko kelionės metu, bet dabar, kad būtų dar labiau patogiau, kad nenaudoti papildomai trikojo, štai o šito griozdo, nu kaip, jis nėra labai didelis griozdas, kai viso susipakuoja, bet užtrunka labai laiko, kol tai visą ištraukiu. Tai aš dar užsisakiau Jobio Gorilla Poda 3K. 3K tai yra 5K. 5K yra pats galingiausias, pats stipriausias jisai. Jau ten atlaiko visokias veidrodinės kameras ir panašiai. Šiaip ir šitas yra labai stiprus ir jisai tikrai nėra labai pritaikomas su tokiom point-shoot kamerom. Nes tiesiog šita kamera žymiai per lengva, tai ką gali atlaikyti šitas. Bet aš tiesiog užsisakiau būtent šitą trikojį vien dėl to, kad jisai yra gan nemažas. Jo ilgis tikrai didesnis už štai šitą. Ir bus patogiau laikyti kamerą toliau nuo savęs. Plius kojos labai lankščios, tvirtos, kokybiškos. Tai aš galiu bet kada pastatyti kamerą kaip noriu ir padaryti timelapsą, kažkokį kadrą stovint ramiai. Ko aš pavyzdžiui negalėdavau padaryti su šituo. Nu tu jo nepastatysi. Tai kad tu norėtum pastatyti kamerą, turi traukti štai šitą gražuolį. Tai dėl to ir galvoju, nu gerai, kadangi blogino everyday reikia šitą dalyką investuoti, tai Gorilla Podas, manau, man pravers, turėčiau gauti iki kalėdų arba po kalėdų. Ir tie, kurie sako, kad galėjau užsisakyti iš eBay'aus ar kinų, tai žinau, kad aš tiek esu iš kinų visokio šūdo užsisakęs, kad čia iš jo tai nieko gero, daugiau nervų gadinimas, nei kokybiškas filmavimas. Tai nežinau, aš kuo toliau tuo labiau vengiu kiniečių, nežinau, nebent kažkokių tokių labai paprastų dalykų, kurie taip nebūtinai turi tarnauti. Bet ką naudoji everyday, tai manau reikia investuoti truputį kokybę, tai nepagailiau to 134 € ir pasiėmiau. Ir tiesą sakant, dabar galvoju apie grandiozinį projektą, kadangi matot, pas mane visos sienos principė beveik yra išnaudotos, kas lieka lubos. Tai aš galvoju nusipirkti USB plokščių, nudažyti jas baltai ir priveržti prie lubų. Ką man tai duotų? Man tai duotų, kad aš galiu bet ką prisukti prie lubų. Kabliukais dar kažką ir vis ką nors prikabinti ir
taip truputį apmažinti nuo sienų. Pavyzdžiui, aš ten turiu ledo ritulio lazdas, turiu gitarą, turiu pilną žemėlapį stalčių. Pažiūrėkit, kiek aš turiu žemėlapį. Pas mane yra tokia tradicija, kur keliauju, tu turi to šalies žemėlapį. Norvegija, Lietuva, Polska. Čia šiaip papildomi, ką išsirenku, pasiemu iš kelionių. Suomija, dar vienas Lietuvos, Belarus, Bali, dar ten, Skandinavija, Švedija, dar vienas Lietuvos, iš kur tik Lietuvos? Tai ką aš noriu padaryti, noriu iš tų žemėlapius visus įskleisti, nu gal ne visus, nereikia man trijų Lietuvų. Ir būtent, kai turėsiu medinės lubas, priklijuoti prie viršaus, padaryti iš kampų apšvietimą, iš keturių kampų, ir tada gerai atrodys. Ir tada man stalčiai aplengvės, prisikabinsiu ledo ritulio lazdas prie viršaus, gitarą prisikabinsiu prie viršaus, gal net pasidarysiu laikiklius ir prisikabinsiu savo dviratį, savo mustangą prie viršaus. Ir dėl ko aš dažyčiau tas USB plokštės baltai, vien dėl to, kad jeigu paliks natūralią rudą spalvą, labai kambarys atrodys, kad sumažėjo. Labai toksai, kaip mama sako, sandėlys taps. Todėl baltai nudažysiu, tai toks planas, tai manau, viršutiniams kaimynams gali būti biškiai liūdnoka, kol čia grįžiosiu. Tai va, šiandien tiek truputį minčių apie ateities planus, apie vloginimą. Žinoma, man tai turbūt ir bus didžiausias iššūkis visgi. Aš galvau, kad tai bus iššūkis kelionės metu, bet visgi, kai tu keliauji, dviračių dar plus, vaizdai keičiasi, emocijos keičiasi ir tu turi visą laiką ką nufilmuoti, principe, ne? Tai medžiagos visą laiką turi, belieka tik tais montavimas, gavimas elektros, gavimas interneto. Šiuo atveju aš turiu internetą, turiu elektrą, turiu visas sąlygas, tik dabar reikia idėjų, kaip viską pateikti, ką nufilmuot, kad jums būtų įdomu. Nes kai kelionės metu aš filmuoju, visų pirma, mano vlogas yra kelionėje prisiminimas pačiam sau, o tada man jau antroje vietoje eina žiūrovas, kiek jį investuoju, kaip jam pateikti. Bet tie visi heiteriai, kuriem kažkas nepatinka iš mano vlogų, aš visą laiką sakau, tai yra visų pirma mano profilis, mano prisiminimą ir aš savo tai pasiteikiu, savo tai kaip atsiminimą. O jeigu žmonėms patinka, tai patinka, smagu. O dabar, kai aš vloginsiu, nu tai yra plius minus mano kasdienybė. Ir nu gal kartais ne visą laiką kasdienybė. Tai labiau gal orientuosiu truputį į žiūrovą. Į jūsų norus, jūsų pageidavimus, ką parodyti. Tai, manau, bus dabar žymiai didesnis iššūkis vloginti kiekvieną dieną. Na, bet aš, principe, dėl to ir pasilikau šitą iššūkį, nes dabar, kai grįžau namo, man iš jūsų viskas išsibalansavę. Ir tas everyday vloginimas, jisai dar taip leidžia man nenutrūkti nuo, nežinau, taip neišsibalansuoti ir žinot, kad tu vis tiek aš turi kažkokį tokį varikliuką, kuris visą laiką dar sukasi nuo kelionės, kad tu dar turi vis tiek vloginti ir jis tave dar taip gal pakankamai stabiliai išlaiko. Nes jeigu taip po kelionės ir nevloginčiau, tai aš gal biškį ir užkirmyčiau ir apstočiau ir dar kažkas, tai man reikia pastovios to stimulo, tai todėl pasirinkau toliau vloginti everyday. Tikiuosi jums vlogai patiks ir ačiū, kad žiūrėjote. Iki rytojaus.